And you have GoPro 7? No, 4 I think. 4. 4. Yeah? 4. Mm. Ką noriu šiandien pasidaryti, tai du dalykus. Pasikeisti spidometro bateriją, nes jau kuris laikas rodo low power ir bijau, kad nusmiks. Ir kiek skaičiau, visur rašo, kad mano modelis būtent turi atmintį ir pakeitus bateriją reikia tik tais pakeisti datą, bet visi kilometrai, visi nustatymai lieka, tai aš labai viliuosi, kad taip ir bus. Ir sekantis dalykas, kurį noriu šiandien padaryti, tai išsivalyti gerai grandinę, nes to nedariau jau daugiau negu 1000 kilometrų. Tai atvažiuosiu tuoj greitai už nepilnos valandėlės iki Alto miesto. Čia vienas toksai didesnių miestų. Ir ten sustosiu kažkur pavalgyti, manau. Ir tuo pačiu pasimsiu daug servetėlių ir su VD supurkščiu, gerai išvalysiu, naujai sutepsiu, turėtų geriau veikti. Altos miestas pasiektas, sustojau pavalgyti kažkokiai užkandiniai, čia šalia yra dar tuo pačiu parduotuvė, tai yra apsipirksiu maisto. Užsisakiau vištienos, 17 eurų, tai bus turbūt pirmoji vištiena mano šitoj kelioniai, ne, antroji. Ir tuo pačiu sumontuosiu vlogelį. Taip kad all good. Ir tenais viskas pas mane kraunasi, mirksi, viskas good. Tai manau, čia porai valandėlį apsistosiu ir toliau minsiu. Ir atėjo laikas, ką senai bijau padaryti, tai pakeisti bateriją, nes bijau, kad nusimuš viskas. Bet, nu sakau, visur rašė, kad turi nenusimušti, turiu baterijas. Ir tik dabar pastebėjau, kad visai gražus skaičius. Tai, žodžiu, bandom. Kaip reivai. O, nusinulino. A, bet kai nueinu į statistiką, va, rašo mano visą numintą atstumą, tai čia 3500, dėl to, kad 432 kilometrai tai buvo iš anksčiau numinta prieš kelionę. Tai, žodžiu, šitas išliko. Tas bendras laikas ir panašu, kad turėjau sukilimą apie, nu tarkim, minusuokime tuos 400 km Lietuvoje, tai manau kažkas apie 20 tūkstančių metrų sukilimas. Jo, apie 20 tūkstančių metrų sukilimą turėjau per mėnesį ir 13 dienų. Švari kaip mano siela. Pagaliau išėjau iš tos užeiginės, pavalgiau, pasikeičiau spidometro bateriją, bet atminty yra. Yra kilometražas, tai viskas gerai. Ir išsivaliau grandinę. Atrodo, veikia žymiai geriau. Ir dar šiandien 40 km realiai smagiaisiais kalniukais žemyn aukštyn. Mas
pirmasis nelegalus tuneliukas. Bet žinot, kame bairis, kad Google Maps'ai rodė šitą tunelį, kaip galima dviračiu važiuoti. O ženklas prieš tunelį buvo, kad nei dviračiams, nei pėstiesiems negalima. Nesupratau. Šitas tuneliukas, tai čia nebuvo jokio ženklo. Tai su dviratininkai gali važiuoti, labai žodžiu. Na, bet kokį atvejį man tuneliai tikrai nepatinka. Labai neauku, siaura. Mašinas tai skamba kaip lėktuvai atrodytų. Visiškai nieko gero. Laukiu pietų, kuo piečiau, man atrodo, jau ten nebeliksiu tunelių, nežinau, reikės šiek gal paguglinti Norvegijos tunelių žemėlapį, jau ten jų mirga marga, susiras savo maršrutą ir pasižiūrėt, kur bus paskutinis tuneliukas, bet dar negreitai, dar čia būsiu daug, manau. Kol kas tai čia gražiausias vaizdas, ką esu dabar matęs Norvegijoje. Kalnai, fjordas ir elniai. Priešais mane ir nelabai baidosi. Kai aš guliu. Čia vartimiausias elniukas, o ten visą bandą toliau. Fantastika.